esu Dzūkelis. Dzūkelis, paprastas. Ir mano teliavs yra toks, va taip parašęs, iš Varėnos, Merkinės kaims. Taip surašęs viską tekstą, dieve, kaip juokinga. Ir bandom sukti ir jungiam vėlgi efektą. Klausau. Labas. Kas jūs skambina? Mergina. Aišku. Labas. O tu esi Dzūkelis? Taip. Ką dabar darai? Jūs... Nu čia vaikštinėjau truputį. Atrodo, kad valgytum kažką. Kramtau gumą, tai. Kramtai gumą? Taip. O iš kur jūs esat? Aš esu iš Druskininkų. Visai netoli. Taip. Palyginus. Tai ką jūs veikėt? Kodėl aš dabar jaučiuosi, kad tu mane jūs vadini kaip kokia boba? Man yra 30 metų tik tai. Tai dovanokit, aš tiesiog iš mandagumo. Man tiesiog nepažįstu, aš tai visada darau. Koks tu keistas. Kaip sakot? Keistas, tu sakau, bet mielas. Gal. Man patinka. Nežinau. Man jau patinka. Nežinau, čia jau jums spręs. Nustebink mane. Šiaip... Kaip sakot? Nustebink mane. Ką žinau, kuo aš jūs galiu nustebinti? Esu toks, koks esu. Dabar jaučiuosi, kaip būčiau kokia mokytoja ir tu laikytum egzaminą. Bijotum kažko. Nu tiesiog... Tik tu turi mane paimt. Aš nenori manęs paimt. Drovus esu vyras ir tiek. O nebūk drovus. Mane šiaip žavi drovus vyrai. Bet tikiuosi, kad jie drovus tik iki tam tikros ribos. Gal, nežinau. O tu pašėlės? Ką? O tu pašėlės? Kurio prasme? Nu, padykęs. Nu, kad, nu, man, net nežinau, kaip čia atsakyt. Nu, koks tu lovai? Ką? Koks tu lovai, klausim. O? Nu, nežinau. Nu, sunku pasakyt. Tai gal tu dar nekaltas? Kaltas. Aha, kaltas, gerai. Man labai nepatogu, žinot, tokiam, kažkaip aš labai rimtas esu, tai tokiam temam kalbėt. Supratau. Žinot, aš neįprasta kalbėt tokiam temam, tai už tai aš ir... Tai už tai aš esu taip ir... Drovuolė tu mano, nusiramingi, viskas yra gerai. Tai va, tai o ką jūs šiaip gyvenime veikiat? Aš iš tikrųjų važinėjau į Kauną, dirbu. Ir dirbu tiesiog savaitgalį, žinai. Aišku. Vat, esu tokia jauna, šiek tiek pašėlusi, žinai. Ir ieško vyro. Na, kaip čia pasakius, ir gerai, ir blogai. Kodėl blogai? Nu gal, tas per daug pašėlimas irgi, gali nerimtumą sudaro, gali, žiūrint, kiek jūs, kaip jūs ten pašėlė. Nu aš nežinau, tai tu paklausk, kokio lygio aš pašėlus. Nu ką aš žinau, pasakyt, tai ką jūs pašėlė, kurio prasme jūs ten daug vyrų turėjo ir kaip. Aš nežinau, kas yra daug, žinai, jeigu... Jeigu tai paėmus, aš visada jokauju, tai jeigu tai paėmus tą naują, žinai, autobusą, tai galėtum juos tris sudėti, taip aš galvoju. 100 būtų, aš taip galvoju. Tai čia labai, pagal mane... Mažai, ar ne? Aš ir galvoju, nes mano draugės tai visada sako, kur tu visą savo jaunystę padėjai, kad tik tai, nu... Įsivaizduok, per kiek aš jau taip, nuo 15, tai 15 metų, nu tu. Į metus taip grubiai,
Galiu, kiek aš čia turėjau dabar. Tai taip ir nerandat... Po septynis. Nu, po septynis metus. Aha, tai taip ir nerandat vienintelį, jūs neieškot? Ieškau, bet nerandu. O tai jūs to prasme ieškot. Man taip įdomu ieškot. Ieškot, to prasme... skaitot vis... Man taip įdomu... reiškia, pagal lovą ieškot ir pagal kitus dalykus. Nu, kaip pagal lovą. Lovą man nesvarbu iš tikrųjų. Man svarbu, kad būtų geras žmogus. O tas geras, kai matot? Nu, va, tu esi geras, tu man patinki. Nu, ką aš žinau, geras, nu, kurio prasme geras? Nu, va, toks drovus, nepatinka man tie, kur daug kalba. O nu, koks tavo kaubojus? Kaip sakot? Koks tavo kaubojus, klausiu. Aaaa. Na, žinot, nebygit aš tokiam temam, nedrįstu kalbėti. Tai matyt didelis, kad taip kuklinės, man patinka. Tai va, tai. Nu, ką žinau, aš tai ieškau rimtos, o ta rimta kiekvienas kitaip. Nu, aš rimta, aš ne visada juokiuosiu, žinai. Tai... Ne, tai rimta tai nereiškia, kad neturint jumoro jausmą. Gali turėti, gali neturėti rimta, ta prasme turiu menį gyvenime rimta. Nu, ta prasme... Aš rimtai dirbu. Savaitgaliais įsivaizduok, nuo Druskininkų reikia važiuoti Kauną. Visada, nu, daug veiklos ir tu grįžti tik paryčiais iš pavargstint, bešokdama tam striptizo bare ir, nu, tikrai aš galvoju, kad esu labai rimta. Nu, aš jau kaip čia pasakyčiau, nu, sunku pasakyti. O kas tau yra rimta? Šok tripsiu zobare, tai man nėra labai rimta, aš pasakysiu, tu žai, nu, ką žinau, gal aš su tokiom retai kada bendrauju, tai man atrodo, ką žinau, nu, sunku pasakyti. Žinok, labai rimtas darbas, aš sakau, galėtum atvažiuoti, kada pasižiūrėtum, pamatytum, kiek ten klientų visokių ten griebė tave visur. Kažkada, nu, kai kada pasinaudoja, bet labai retai iš tikrųjų. Aha. Klausyk, tai kada mes galėtumėm susitikti? Nu, nežinau, taip greit. Bus matyti, o tai jūs žinutėms susirašinėti nenorit, ar jūs tik tai iš karto nemėgstat žinutėms susirašinėti? Ne, nemėgstu, aš iš viso nenoriu tą žinutę. Kaip sakant, iš karto. Jo, iš karto aš noriu patikrinti. Nu, aš tiek galiu pasakyti, kad aš tai ne, nu, nepykit, bet aš tikrai ne... Tu nori manęs, ar ne? Tu nenori su manim draugauti. Visi vyrai, vat, jie visi vienodi. Ir tu, vat, atrodė iš pradžių toks nekaltas, bet tu, vat, tik nori manim pasinaudoti. Nenoriu aš nieko naudotis. Nepykit, aš tokį... Nu, aš esu... Nu, kaip rimtas rimtui, nelygas, aš dirbu tokį rimtą darbą. Tas rimtas darbas, aišku, toks įdomus darbas. Mūsų labai skiriasi interesai. Ta prasme. Tai tau tu mane atstumi, ar ne? Nu, aš neatstumiu, visą mes galiu bendrauti, kodėl ne. Bet susitikti, tai nepykit, turbūt ne. Nu, nepykstu aš ant tavęs, kad tu... Tiesiog pabandėm ir mums nepavyko, nieko tokio. Tai manau, kad jūs tikrai rasit savo lygą vyrų, yra daug ir daug geresnių. Gerai. Tiesiog linkiu jums tikrai sėkmės ir atras savo tikrai rimtą vyrą. Ir kad, kaip sakant, Dievas jūs laimintų jūsų kelias. Ačiū labai. Tai va, tai linkiu, kaip sakant, laimingai jums. Nu, tai... Ačiū jums, kad paskambino, su Dievu. Su Dievu. Laimingai. Tai čia man vienam atrodo, ar aš tau, kad mes kunigui paskambinam. Man irgi taip kažkas šitokio galėjo būti. Jis labai rimtas visiškai. Ne, nu smagu, kad taip rimtai kalba viskas. Aš bandžiau išvesti jį iš pusiausvyros ir kažkiek tai pavyko su visom striptizom šokėjom, bet man atrodo, kad jis tikrai yra iš tos ir ties. Koks tikybos mokytojas, ką? Gal tikybos mokytojas.